Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Šiandien vyriška virtuvė svečiuose pas Arvydą ir bandysim pagaminti šernienos troškinį. Arvido receptas. Šiam patiekalui reikės šerniena, lašinukai, džiovinti grybai, šampinjonai, paprika, svogūnai, morkos, bulvės, pomidorai, salierai, česnakas, prieskoniai, pipirai, druska, kalendra, paprika, raudonėlis, reikės vyno ir aliejaus. Apkepiam bulves aliejui. 15 minučių kepė bulves. Išimam. Padruskinam. Išpilam aliejų. Sudedam lašinukus. Apkepė lašinukai. Sudedam šernieną. Apkepė šernieną. Sudedam svogūnus. Maišom. Truputėlį apkepė svogūnai, sudedam morkas. Kepame ant aukštos liepsnos. Sušilo morkos. Truputėlis vandens. Pirmą kartą dedam druską. Sudedam pomidorus. Sudedam salierus. Ir stambiai pjaustytus česnakus. Sumalam pipiriukų. Sudedam papriką, gražinam apkeptus spirgus, saldi paprika, raudonėlis, truputėlis kalendros, kelias šakeles čiobrelio rozmarino, praėjo valanda, nuostabus troškinys, dedam dar šampinjonų, grybų per daug niekada nebus ir raudonas vynas. Sudedam bulvytes. Praėjo 2 valandos nuo viso proceso pradžios. Paburstam žalumynais, petražaliu. Gražiai atrodo. 50 minučių. Padarėm šį patiekalą. Šernienos troškinį pagal Arvido receptą. Paragaukim. Galiu pasakyti pasaką. Pakeršęs grybai. Pagrindinį skonį davė. Arvydai, tu meistras? Ne, meistras Artūras. Mes pameistrėjai. Iškirpsim? Aš galiu pasakyti, šitas troškinys yra pasaka. Taigi, prenumeruokite mūsų kanalą. Stokite į Facebook grupę Pasaulio patiekalai, gaminame Kazanę. Visiems skanaus. Skanaus. Ir iki. Yeah.